Neleidžia nei iš Tele 2, nei iš prancūziškos kortelės neleidžia paskambinti lietuvišką numerį. Nu va, tiek su tėvais emailu bendrauti panašu. O specialiai atsisėdu į pavėsį, čia nuės gera, nes mano palapinė tai kempa ant saulutės. Nors šiandien turėjo pusdienį lyti. Kiek žiūrėjau, dabar tik vienu momentu palis, apie 12 ir viskas. Įdomiai. Na, tai kaip ir supratot, šiandien man yra laisvadienis, nes pasigalvojau, kad ir šiandien lis, ir rytoj lis, bet šiandien mažiau lis. Ir per tą laiką, per tą langą, kai nelis, aš pasibandysiu išsitraukti ratukus iš baidarės, kurie yra baidarės gale, juos kažkaip sumontuot ant baidarės, ir tada man galas atlaisvėtų ir ten pavyktų sudėti daiktus iš priekio į galą. Taip truputį atlaisindamas vietos iš priekio. Ir tada, kaip ir sijonas, turėtų sėkmingai užsidėti be didelių problemų. Nu, aš taip viliuosi. Dabar dar damušinėju savo skardinę. Nes labai ratukai daug vietos, tiesą sakant, užima. Nu, aišku, jie biškį ir sveria, bet esmė labiau tūris. Tai jeigu jos kažkaip pavyktų ant viršaus prikabint, pririšt su šniūru, būtų visai gerai. Tai reikės pasižiūrėti, ar tas įmanoma. Nu ir tada žiūrėsim, nes dabar rytoj tikrai nemažai lis. Rytoj planuoju vėl plaukti. Tai dabar šiandien aš apsistojęs toje pačioje vietoje. Prie Fridingen miestelio. Ir reik pasiruošti būtinai lietui, nes paskui viskas čia pas mane skęs, daug elektronikos, daug daiktų, tai lietus yra didelis kryžis visam tam. Tai reikia čia ir dabar imtis priemonių. Ir be šito noriu truputį apsigydyti kojas, nes labai daug ir pritryniau kojų. Nuo sandalų prisipjausčiau į akmenukus, į kriauklės. Tai tikrai neaišku, kada man tos kojos užgis. Tai galvoju, bent va vieną dieną apdžius jos, gal kokie šašiukai užsidės. Nu, žiūrėsiu, bet manau, turbūt reikės ir toj klijuoti power tape ant nutrintų vietų, nes kažkaip į mediciną savo skirelį nuo nutrinimų neįsidėjau jokių pleistriukų. Bet manau, paprastai izoliacija irgi jau bus visai neblogai. Nes dabar, tai kai užsidedi basanoškės, tas sandalus ir vandenį, tai taip skauda, o traukti stumbai dar vis tiek reikia. Tai reikės irgi suktis iš situacijos. Tai šiandien toksai čilas. 4 dienas atitūmiau, atplaukiau. Dabar va, 5 diena truputį palisėsiu. Ir rytoj sekmadienis pradėsiu vėl irkluoti. Va, mano gražuolės kojos. Žodžiu, tikrai labai skausmingos vietos. Dar čia nusiplėšęs odos. Bet čia va, labiausiai skaudo. O vokiečiai važiuoja. Hai, hai. Tai va, dar čia šiaip pradau kažkokių aš cleaning wipes ir pradau pleistriukų tokių. Ai, ne, čia ne pleistriukai, čia yra merlė. Tai gal tą merlę užklijavus gražiai, neužklijavus pridėjus ir po to užklijuot kokią izoliaciją, nes neturi to izoliacinio medicininio to teipo. Tai kažkas gal ir gautųsi, gal neatšauktų man per dieną. Aišku, čia labai toksai laikinas dalykas, nes iš dalies, kai pasibaigsiu to tokia sekli upė, kai tu galėsi vos ne visą laiką sėdėti toj baidariai, tai nei tos kojos trinsis ir plius jos gis, nes dabar nėra to gyjimo. Tu išlipi, įlipi, visą laiką vandens gauna, visą laiką trinimo gauna, tai tu čia niekaip tu jų ir nesugydysi, kol ta upė nepraplatės ir nepagilės, tai reikės truputį dar pakentėti. Bet va, aš buvau vakar iš igno pasiskolinęs tokios izoliacijos, užsiklėjau, tai visai jokio skausmo, viskas čiki buvo, bet po to po valandėlės po dviejų atšoko ir jau tada vėl pradėjo skaudėti.
Nu ką, ponai ir ponios, manau, tapau aš Spider-Man'u. Spider-Man'u dėl to sakau, nes sukonstravau sistemą su dviem gumom iš dalies ir tarp ratukų irgi dėjau gumą, nes ratukai mėgsta, matot, čianais ratukai yra jau apversti, ne taip, kaip jie būna pozicijoje. Tai kai jie būna apversti, ratukai lengvai čiuk, ir nukrenta. Tai todėl sukabinau dar pačius ratukus tarpusavį ir dvi gumos su karabinais, pereina per šonus ir tada grįžmai į kitą pusę, čia padariau tokias svirvelės prie baidarės varžtų. Norėjau prie šitų pradžių daryti, kuriuos ir buvau pasidaręs anksčiau, bet šitą sistemą atsiminiau, kad yra saulės paneliam, kai saulė yra. O kai lyja, jeigu aš čia prikabinsiu, aš tada per šitus dalykus neuždėsiu sijono. Todėl turėjau bandyti daryti ant šitų varžtų. Visai neblogai pasisekė. Ir gavosi toksai kryžminė sistema. Ir matot tie ratukai, kiek jie tūrio užima. Tai man dabar iš dalies visas dugnas atsilaisvino. Tai kas, tenais kardinės ir dujos ir dar čia biški rakandų. Tai dar galėsiu nemažai prikrauti galą. Visai neblogai laikosi, plus turint omeny, kad šitie padeliai šiaip formuojasi palei baidarės dugną. Tai aš truputį paspaudžiu juos ir jie susiformavo palei baidarės viršų. Ir, aišku, tai va, jie biški dreba, bet baidarė siubuojant visai viskas šiandien stabilu yra. O kad jie truputį kažkur, kažkada pasislinks, tai baika. Aišku, gaila, čia mano remėjus truputį pridengė, bet čia truputį svarbesnis dalykas, kad nebus ratukai ant čia, jeigu taip liaudiškai tariant. Nebus vietos apačioj, bus daugiau priekis užkrautas. Bus daugiau priekis užkrautas, neužsidėsiu sijono normaliai. Nebus uždėtas sijonas normaliai. Sulysiu, prilibėgs vandens. Blogiausia dar gali, kad kažkas suges. Tai dabar atrodo kaip su turbina ant galo. Gerai, o dabar pabandom truputį čianais apsitvarkyti. Ir tuo eisiu su šeimyną pasišnekėt. Nes iš mano teledu, kurio nenaudoju dabar, tiek iš prancūziškos kortelės neleidžia kažkaip lietuvišką numerį skambinti. Bet iš lietuviško į prancūziškai man neiškiai leidžia skambinti. Tai va dabar eisiu pirmą kartą pašnekėti su šeimyną, nes dar nei buvau susirašęs, nei susiskambinęs. Tai palieku dabar biški baidarę. Žodžiu, gerai, kad vagumos pasiėmiau gerą gabaliuką. Labai gerai, čia man susinaudoja. Ką? Net su tėvais negaliu pašnekėti, nes triukšmas žiaurus. Bet to praeišinais, debesėlis. To praeis. Gerai. Darom sezamą, uždarom. Dar kokią savaitę tu bus niūkis, jis taip, man atrodo. Ne, manau, dar 2-3 dienos ir jau biškį pagilės jisai. Biškį išim pagilės išėsis to. Jo. Tai gal dabar biškį netos, gal pamačiu biškį dabar kai lyja. Žiūrėsim, vakar lyjo, šiandien lyjo, rytoj lis. Pasidariau žemėlapius. Pasidarė, ne? Vokietijos dabar, o ką tai tokį nupirkau žemėlapį, žinai, kur Balkanai dar visą kitą su visom Rumunijom, tai nuvežiau į kanoną. Jo. Tai spaudėsi, gerai, aš 18 eurų nesumokėjau visą tą paklodą. Aaaa. Sukarpėjau du gabalus, tai dabar tik tai Vokietijos reiks, bet jau kitie reikės, jeigu tu šimtas. Lietuvių daugiau nepasimaišo. Bus daugiau lietuvių, bet visi ten į Vokietijos pabaigą, žinai. Ai, šitai. Jo, dabar. O tai kiek tau iki pasienio dabar tenais?
kilometrais, pala, kiek ten to Dunojaus visoje Vokietijoje, gal kokie 400 kilometrų. O, tai gabaliukas, jo. Gerai, mažutį, laikykis, valgi dar turi ką, ne? Daug turiu, da. Dar turi, nu tai gerai, ir valgyk. Nu. Nu. Gerai, maželi, pasiskambinsit. Gerai, nu. Gerai. Iki, laimingai gerai. Tau, laimingai, ate. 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 Su visais pašnekėjau, su mama nepašnekėjau. Nu va, ir dar šiandien pasiskaičiavau, kiek aš nuirklavau kilometrų per tas 4 dienas, antradienį, trečiadienį, ketvirtadienį, penktadienį. Parodysiu. Per kompą, per Google Maps'us pasižiūrėjau. Nuo Donaišingen, tai yra tas pats pirmas miestelis, čia kur tos dvi santakos, Brigach ir Breg susijungia, satelitė biški kitaip atrodo, nuo žodžių, ir čia startas. Tai nuo čianais iki šiandieninio mano posto stovyklavietės 52,67. Nu jo, taip kaip per 4 dienas tikrai labai kukliai. Na ir iš dar tų 56 km yra keli kilometrai stumimo dviračių taku ir ką jau kalbėti pačio stumimo per pačią upę, išsekusią upę. Tai na bet tokia distancija, toks laikas. Ir šiandien dar aš kaip tik Instagram'e užklausiau jūsų klausimų. Pagalvojau vis tiek, šiandien laisvadienis yra, tai kodėlgi truputį jums neatsakius į jums rūpiamus klausimus. Nu va, truputį padavėt jūs man klausimų. Tai visų tikrai neatsakysiu, bet gal keletą kažkokių įdomesnių. Pirmas klausimas. Draugas klausė, kur skuti barzdą, o gal neauga. Tiesą sakant, dabar tik skutau barzdą, tai aš barzdą skutuosi ir ūsus skutuosi kiekvieną rytą. Stengiuosi kiekvieną rytą, jau blogiausiu atveju kas antrą rytą. Šiaip sunkiai auga. Kas tai motyvavo pradėti iš viso plaukti baidare? Pirmoji kelionė, tokia rimtesnė baidare, tai buvo 18 metais, kai aš Nemuną perirklavau, perplaukiau baidare. Ir tiesiog tai buvo spontaniškai, norėjau kažką kito išbandyti vietoj dviračio. Taip. Man baidarėm patiko ir iš anksčiau, taip pagalvojau, kodėlgi ne. Aš žadi vėl auginti plaukus, kaip ir kelionė per Skandinaviją. Taip. Dabar kelionė bus trumpesnė, tai ir plaukai mažiau žauks, bet manau auginsiu, nesikirpsiu. Iš šitų tai klausimų aš nesuprantu, kokia bus kelionė po Dunojaus. Ir čia mačiau ne vienas toksai klausimas. Šaika, šiandien tik 5 kelionės diena, dar laukia 3 mėnesiai manęs, minimum, 4, ir jūs jau klausit apie kitą kelionę, tai nerašykit tokių nesąmonių, nes man net pikta darosi, kai tu planuojasi pusę metų kelionį, irgi yra klausimas, kiek truko planavimas, tai pusę metų, ir jau klausi kokią kitą kelionę, tai iškart skipint reik tokius klausimus. Kiek išleidai ant daiktų kelionį su baidare. Išsileido tikrai kažką atsinaujinau, kažką iš rėmėjų gavau. Tai dabar bendroji sumoje net negaliu pasakyti, nes vis tiek kelionės pradžia, dar visko kelionė atsitiks, tai kelionė irgi išsileis, tai finalinio biudžeto tikrai dabar grubiai nepasakysiu. Bet žinoma, aišku, siekia kažkas apie... Bet vėlgi, ar skaičiuoti elektroniką, nes čia kaip ir mano papildomas hobis, kuris, pavyzdžiui, jums net nebūtų aktualus ir kluojant Dunojum. Jums gal užtektų tik tais maisto ir baidarės, tai vėlgi kitas visai biudžetas, tai mano biudžetas truputį brangesnis, vien dėl elektronikos. Čia irgi dažnas klausimas, ar nebijai, jo gali užpulti laukinį žvėris, ar vagis ir kaip esi pasiruošęs tam. Turiu tros 8 metrų su spyną, tai toksai labiau ant akių, kad matytų, kad prirakinta, bet šiaip nesu niekai pasiruošęs, turiu kumštukus ir nežinau, labai daug tokių pesimistiškų klausimų, dėl kas liečia vagystės jau čia buvau pračekinęs, nežinau, aš kažkaip apie tai kaip tik negalvoju, viską žiūriu,
kad viskas bus gerai, kad nereik galvot, kad už kiekvieno kampo čia bando kažkas apiplėšti, pavogti ir panašiai, primušti, nudurt. Aš manau, kaip tik viskas eina gerin, kad ir tos labiau atsilikusios šalis, bet jos vis tiek, manau, gal po truputį betobulėja. Tai čia, kad galvot vien tai, kad bus blogai, tai ne mano moto. Kaip kraunasi telefoną, na, tai patys puikiai šiandien matėt, nuo saulės panelių pas mane viskas pompuojasi, kol kas viskas gerai su jom. Tai kaip tėvai tave išleidė tokią kelionę? Patys matėt pirmam vloge. Atsisveikinu ir viskas. Arba dar atlaikys visus akmenis ir laiptelius. Labai tave palaikom sėkmės ir stiprybės. Manau atlaikys. Tie laipteliai gal nėra tai blogai, blogiau yra, kai tu su visu svoriu užplaukiant kažkokių smailesnių akmenų. Tai va čia yra truputį blogis, nes gali tokiose atvejose ir skiltinai kažkiek, tai reikia ant to labiau saugotis, tai iš dalies jau matau, kad strigau, ten nesistengiu mūčint, tiesiog išlipi, prasitrauk ir toliau ir kloji. Sveikas kaip su uodais, daug, nedaug jų, jo, tai kažkaip uodų nenoriu prisišnekėti, bet nėra. Tai labai džiaugiuosi, kad dar ramiai galiu pavalgyti lauke, būti lauke. Nes iš Nemuno kelionės tai labai gerai atsimenu, kai tu tik išlipi iš baidarės, pasistatai palapinę ir įlendi į vidų. Nes lauke neįmanoma būti. Žinoma, turiu repelentus, turiu nuodų tą prietaisiuką, tai žiūrėsim ateityje, manau, jų tikrai bus, tai testuosim. Labas, Aurima, didelį pagavau, aš tokį stiprų savo mestą iššūkį, įdomu, ar esi apdraudęs, baidarės, sveikatą. Nežinokit, hebrytė, prieš šitą kelionę nieko neapsidraudžiau. Ai, galvoju, jeigu velofanas dviračio važiavo pusę Azijos ir be draudimų ir nieko, tai ir aš galiu. O šiaip tai nei viena draudimo įmonė neapsiėmė apdrausti mano įrangos, mano bagažo, nes tai yra specifinė kelionė, kur, nu, jie nedraudžia tokių dalykų, o sveikatos nesidraudžiau, nes vėlgi, nežinau, dėl ko nesidraudžiau. Nu, gal sprando nenusisuksiu. Ai, beje, dėl bagažo, tai jeigu ir apdraustų kokią nors mane bendrovę bagažą, tai vėlgi, kažkokiu vagystės atveju reikia kviest policiją. Čia iškviest policiją, nu, ta prasme, ką kalbėtų apie Vokietiją, ten kur nors Serbijoje, ten Rumunijoje, nu, policija iškvies, ten, ta prasme, būsi kur nors įstrigęs, jeigu ten pavoks kažkokie vietiniai. Dėl nuskandinimo irgi neapdraus, nes, kaip man sakė, jeigu tu nuskandinai daiktą, tu vis tiek jį turi pristatyti, kad tapo savo nuskendo, sugedo ir tau tada tik kompensuos. O upį nuskandinkit telefoną, kaip tu jį rasi. Nu, tai žodžiu, tokie va niuansai, kur nieko nedariau su jais. Kiek pagal planus turėtų būti ši kelionė? Manau, iki spalio vidurio kaip ir turėčiau susisukti. Nu, čia tokia orientacinė data, bet šiaip tiksliau turbūt nepasakysiu. Čia dažnas klausimas, kaip planuoja grįžti į Lietuvą, kai pasieksi finišą? Šiaip jau yra net keletą mano draugų, kurie norėtų atvažiuoti į finišą ir mane pasimti. Tai manau taip ir bus. Aš finišuosiu Ukrainoje, bet paplaukus jūros pakrantę, ten gal 20 km maža distancija, aš atsidursiu vėl Rumunijoje. Ir iš Rumunijos bus žymiai patogiau mane pasimti, vien dėl to, kad nereikės stovėti ant sienos pusdienį, ką reikėtų daryti važiuojant per Ukrainą. Ir kitas dalykas, Ukrainoje žymiai blogesni keliai. Tai finišuosiu Ukrainoje, bet vis tiek atplauksiu truputį iki Rumunijos, kad iš Rumunijos mane pasimtų. Čia tiesiog dėl laiko klausimų ir to nepatogumų. Ar labai buvo sunku prisiversti save keliauti tokią kelionę? Tai kad čia nėra jokios prievartos. Čia mano tikslas, mano pusės metų darbas, mano planavimas, mano gyvenimo kelionė dar viena. Kaifas, žinoma, pastarosios kelios dienos patys matėt, nebuvo lengva stumtis ten tą baidarę, dar karštis ir panašiai. Gal ant tiek nesitikėjau, bet, nu, čia kelionės dalis ir iš dalies gal gerai, kad ta pradžia tokia sunki, nes po to atrodys, kad viskas žymiai paprasčiau ir lengviau, tai viskas okei. Negaila, kad praleisi vasaros šventes. Pff,
čia va, pas mane viena didelė šventė. Su kokiu aparatu IG Stories darai? iPhone XS Max. Jeigu susirastum partnerį ir pasimtum ją į savo kelionės? Ne. Man nereikia nei partnerių, nei partnerio. Nežinau, aš turiu susirikiavę savo gyvenimo kelionės, kurias noriu įsigyvendinti vienas. Tai nereiškia, kad aš noriu visą gyvenimą keliauti vienas, bet šitas va, didžiasias kelionės, kurias dar turiu keletą metų į priekį, kurių retai kada atskleidžiu, aš jas noriu įsigyvendinti vienas. Ten šiaip kažkur nuskris, ten paturistauti, tai man zina, aš man gerai kompanija. Bet va tokias rimtas, aš noriu vienas, kad su savim pabūt, susikaupti ir panašiai, ir pasimėgauti kelionę, tai man reikia būti vienam. Ar nebijai, kad dėl kažko gali neužtekti energijos iš saulės panelių? Taip, tikrai žinau, kad taip ir bus, visgi vasara neguminė, jinai ateina ir pasibaigia, ir vis tiek to saulė pato nebus tokia ilga, kokia dabar. Tai finale vis tiek, manau, reikės ieškoti kažkokių kavinukių, kažkur miestuose, kažkur pa žmonės pasikrauti tą energiją. Todėl nesakau, kad kiekvieną dieną bus vlogai, nes dabar gerai, dabar kol kas ir interneto resursų užtenka. Atsiprašau, buvo kamera išsikrovus, įdėjau naują bateriją. Tai jo, tai interneto, manau, bus viskas gerai toje kelionėje, labiau buvo elektra. Kaip ją pavyks gauti ateityje, tai bandysiu sukti situacijos, todėl vlogai kiekvieną dieną tikrai nebus. Nu, nemanau, aišku, būtų smagu, kad taip įvyktų, bet įvertinus visus faktorius, tai labai daug faktorių yra prieš mane. Ir oras, ir gamta, ir upė. Tai, na, bet kiek pavyks, tiek pavyks. Kiek tikėsi norėtum po kelionės turėti subscriberių? Aš maniau, kad šiuos metus užbaigsiu su kokiu 35-40 tūkstančių. O dabar jau kiek ten 33 ar 34, tai žiauriai augat. Tai tas labai smagu, jau man draugai prognozuoja po kelionės 100 tūkstančių. Nu, sakau, nežinau dėl 100, bet manau 50-60 tūkstančių visai realu. Kas man iš tiesų yra kosmosas, turint omeny, kad aš savo 1000 subscriberių auginau 4 metus. Jo. Ir prieš Skandinaviją aš turėjau 1100 subscriberių. Tai tas man tokie skaičiai tiesiog nesuvokiami. Na tai, panašu, kad mano filmavimas, mano darbas, indėlis į montavimą ir panašiai po truputį pirkosi ir atsipirko. Tai, kaip sakoma, net čia net nesakoma vaisių šaknis, mokslo šaknis karčius vaisiai saldus, nes man čia nebuvo jokio kartumo, man čia yra hobis, man čia yra malonumas tą daryti, tai žinoma, smagiau, kai tave daugiau įvertina negu keli žmonės, tai panašu, kad tas laikotarpis jau ir atėjo. Tai dėkui jums. Ar galvoju apie sekantį iššūkį, taip, tai koks jis, nu gerai, galiu pasakyti vieną kelionę, kurią tikrai norėčiau įgyvendinti, tai noriu dviračiu apminti Australiją, kas būtų apie 17 tūkstančių kilometrų ir kokie 7-8 mėnesiai keliavimo. Tai čia toksai viena iš kelionių. Bet tai nėra pagrindinė. Kokius leidimus būtent pasirašiai su plaukimu, sienų kirtimu, žvejyba? Su sienų kirtimu, tai čianais bus tik tais Kroatija, Serbija, tos jau šalis, Kroatija, Serbija, Bulgarija, Rumunija, gal ir Moldova su Ukraina, nes jos kaip yra ir nežinau, ar visos Europos Sąjungoje, Ukraina, man atrodo, ne Europos Sąjungoje, žodžiu, bet jos nėra Šengeno zonai. Tai bus tokie posteliai, kur tiesiog paduosi pasas, žymės ir panašiai. Ten tikrai daug turizmo vyksta, tai čia šitas bus įprastas dalykas, nieko reto, čia net taip, kaip aš iš Baltarusijos į Lietuvą atplaukiau, čia bus visai kitaip, bus, manau, paprasčiau, tai tiesiog gauni štampą į pasą, kažkokio specialaus leidimo nereikia. Nu ir viskas, ir kloju toliau. O kas liečia žvejybą, tai tikrai nieko nesirūpinau, čia nesukau galvos. Žinojau, kad va, Vokietijoje tai gan viskas čia griežtai, tai net ir nežvejoju, na ir taip turiu ką veikti. O manau, Austrijoje, jau Vengrijoje, tai jau tikrai pamėtysiu pavelkiausius pinigėlį, gal kažkokią vakarienę pasigausiu. Dar vienas, nebijai, kad Rumunija apvoks tave. Nu,
Tai ką man dabar daryti? Tai baidarės neįsineši palapinę, tai paliksi kažkur prirakintą. Nu tai, nežinau. Gal dėl to žmonės taip ir vangiai keliauja tokias kelionės, nes labai jau bijo, kad apvoks, nuvoks, nežinau. Labai daug pesimizmų. Ar sunku yra būti vos ne pusę metų vienas pats savo be draugų šeimos? Draugai, tai beveik su nieko nesusitikau, visi savais reikalais, aš irgi savais reikalais. Jau tas amžius, kai visi šeimom, porom, su vaikais, o aš va toks atsipūtęs. O šeima, tai... Ne, man nėra to. Gal, jo, gal pradėsiu ilgėtis į kelionės pabaigą, bet dabar tai čia man 100 metų. Na, čia va toksai jums irgi geras, padaryk nuorodos, kur saulės panelė... Pirkai ir dar ko neišvardinai. Jo, tai saulės panelės dabar nenurodys, nes senokai pirkau, bet daug kas klausė, kur čia kažką pirkau, kokią įrangą naudoju, kur čia rasti. Tai iškart pasakau, po mano kiekvienų kelionės vlogų yra visas sąrašas. Ir turistinės įrangos, ir elektronikos, ir buitinių dalykų. Tai yra sąrašas, yra linkai, paspausit, iškart nueisit į tą prekę. Tai čia jums padariau taip, kad jums būtų paprasčiau. Aš iš to nei kiek neuždirbu, bet žinau, kad labai va, ateitie gausi tokių daug klausimų, iš kur palapinė, iš kur ten viryklytė, dar kažkas, tai kad tiesiog savo apsikrauti ir nuimti tuos klausimus, tai iškart po kiekvienų vlogų pilnas sąrašas, ten beveik mano visi daiktai ir aprangos yra. Ir kas jūs domina, nueisit ir pasižiūrėsit. Tai va, toks jums hekas. Ar nebijai, kad užpuls gyvūnas, ar nebijai, kad skils. Jei atsirastų tavo gyvenime moteris, kuri irgi norėtų keliauti, imtum ją į savo keliones. Na, kaip ir sakiau, į gyvenimo tai tikrai neimčiau, o į paprastas to jo. Bet dar čia negreitai, hebra. Na ir pabaigai, koks svarbiausias dalykas keliaujant vienam, tai psichologija. Čia yra main, pats pagrindinis faktorius, kur gali turėti raumenų, bet silpno protą arba šiaip esi kompanijos žmogus ir tu vienas labai greit palūši. Tai vienam keliauti reikia turėti psichologiją, turėti tam norą, tą bandyti jau išbandyti ir savaitgaliais, savaitėm, pasižiūrėti kaip pats tu veiki vienas keliaudamas. Ne viskas iš karto, tai jo, jeigu tą turi, tai tu gali tikrai labai daug. Tai va tie klausimų dar čia dar 50 šimtais tų klausimų, tai tokie va keletą. Tai jo, šiandien užbaigta, apsitvarkiau, baidarę apvaliau, surikiavau daiktus beveik, rytoj kaip ir lietus bus ir jo bus kaip ir nemažai, dar pasitikrinsiu orus. Tai laukia, įdomu. Ir jo, ačiū, kad esate, ačiū, kad prenumeruojat, jūsų vis daugėja. Smagu, kad dalinatės šią žinutę, šią mano kelionę. Tikrai labai fainai, kad turiu tokį užnugarį, nors ir atrodo, kad keliauju vienas, bet kai įsijungi telefoną, tai netrodo, kad taip būtų. Ir iki rytojaus, tikiuosi, rytoj bus vėl geras internetas ir pavyks pasidalinti su jumis savo naujienomis. Tai... Čau!